Nosiamo, noriu dar padėkoti anseno stovičiam vaikinam, šiandien girdėsiu čia indie rock, elektroniniai garsai. Aš jums bet aš dar noriu jūs pristatyti, kaip sakant, iš mano rankų, kad jūs įgautumėt šlovę ir grįžtamai. Taigi, ketveriukė, Tadas Lukaševičius vokalas, Adomas Krištaponis bosinė gitara, Antanas Dominikas Noreika būgnai, Julius Ravanauskas gitara. Ačiū vaikinai! Gerai. Bičiuliai, šiandien bus jūsų šventė. Yra komforto viešbučio gimtadienis. Ir komforto viešbutis yra ypatingas viešbutis. Tai yra viešbutis, kuris išpažįsta ir pripažįsta roko kultūrą. Bravo, komforto viešbučio! Nedaug kas veliko iš tų rokerių, bent jau jų nedaugėja. Jis daugėja pop kultūros gretos, o ne? Kuo rokas skiriasi nuo popso? Kas gali pasakyti? Rokas nuo širdus, didžiulį, ir tikras. Roką galima sulyginti su vilkšuniu, o popsą su kūdeliu. Taigi, šiandien mes turime neįtikėtinai puikią ir unikalią roko šventę. Ir prašom atlaisvinti šitą pravažiavimą, mūsų laukia neįlynis roko spektaklis. Ant motociklo mes matėme valdybos pirmininką Egidijų Dabulį. Sveikas, Egidijau. Ir viešbučio vadovą Markus Šolc su gitara. Na, pirmasis pagal mūsų planą kalbės Egidijus. O, labas. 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 Sveiki gyvi. Sveiki gyvi, sakau, pasinaudojęs firminę Matonio frazę, kurią jis kiekvieną dieną pradeda kriminalinė Lietuva laiką. Nebus šio kriminalų, Lietuvoje bus roko. Tikrai bus roko. Labai džiaugiuosi, matydamas visus, taip puikiai pasipuošusius. Ir iš tiesų susirinkome čionai ne švesti laisvės be mokesčių dieną, bet kurią švesime rytoj su liberalais. Ir net ne Džono Lenono skulptūros atidengimą, kuris bus kitą savaitę, ketvirtadienį. Bet susirinkome švesti Comfort.lt Rockfest. Rockfest tai yra rokas, kuris yra mūsų širdyje ir iš tiesų vieni suranda roką, bandydami pabėgti nuo savęs. Mūsų rokas yra adrenalinas, energija, susikaupimas.